pinti pradėjau 1980 metais, labai seniai. Pirmas pamokėlės mane pamokino tautodailininkė Birutė Grigaliūnienė. Paskui mokiausi pats savarankiškai. Pradžioj neturėjau vytelių, pindavau su laukinėmis vytelėmis, rinkdavau palei geležinkelį, pakelėse, pagrieviuose. O vėliau atsitiko taip, kaip ir turėjo atsitikti visiems pinėjam, kadangi pinėjo amžius labai labai trumpas, viso labo tik tai 10 metų. Nepakeliamai pradėjo skaudėti rankas, ištampiau sausgyslės, pradėjo skaudėti sąnarius. Baigęs tą savo pinėją trumpą karjerą, pradėjau mokyti pinti kitus ir dabar visą laiką, jeigu atsiranda norinčių, skiri edukacijai. Turbūt pint bet kas nelabai gali, nes vis tik tai reikalinga, kad sugebėtum susikaupti, kad labai ramiai dirbtum. Vėlgi, čia gal labiau tinka tokiems flegmatiško charakterio arba polinkio žmonėms. Išmokti pint iš esmės galima. Galima, beveik visus galima išmokyti pinti. Tačiau, kaip aš minėjau, darbas nepaprastai sunkus, nepaprastai reikalaujantis didelio atsidavimo ir apkraunamos rankos pradeda skaudėti. Pagal rašytinius šaltinius toks dailesnis pinimas, kurį mes dabar vartojam, tai turbūt nuo kokio 19 šimtmečio, o šiaip tai pindavo gal grubesnius kažkokius tai daiktus, krepšelius, kraitelės, maisto produktam atsinešti, miško gėrybėms susirinkti, tai aš manau, kad pindavo ir akmens amžiuje.